Pasveikinti šį sekmadienio vakarą įsijungę tiesioginę transliaciją iš Panevėžio, kur mūsų laukia antrosios Lietuvos religijos pamaldos. Leidžia tikėtis optimistiškų sezono likusio tikslų. Čia tritaškis ir aišku, šiauliečių sirika per trumpą Šakyčiaus metimą, Sajus iš pokrepčio dar švelniai inteligentiška. Verti didesnių procentų, nežinau kaip tu manai. Tai perimtas kamuolys. Kevinas Hardy antras pavogtas kamuolys nesužaidus net. Gerokai stipresnės komandos nei Šiauliai. Wow! Gražus perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Žaidžia vis stabiliau ir stabiliau. Jis atėmė kamą, išmušė Lūdžiobį, tačiau stringa varžovų gynyboje. Šiaulių legionierius 3-0 prieš vieną. Vyksta išvengti varžovos pasku. Pastaruoju metu iniciatyvą perėmė šeimininkai, pristakė prie varžovų gynybos. Dešimso saldainiukas be nuvininė gynyba, ypač po užstatomos užtvaros. Čia Kerolas Dešilcas išmuša kamuolį ir sugeba tą šeštą perimtą kamuolį. Tą sporto šaką kalbam, kai išgirsti tokį rezultatą. Čia pustys iki galo, yra kontaktas, nėra švilpuko, bet yra dūtra prie ilgosios pertraukos. Normantas iš toli. Įsmeigia. Tritaškį margeris Normantų pertraukų metu. Labai meistriškai sugeba galbūt užvesti komandą, galbūt akcentuoti būtent tuos dalykus, į kuriuos reikia. Tritaškį margeris Normantas. Dar 5 sekundės. Raitas ir 3 taškai. Norėjau sakyti, tikrai ne pats atrodo geriausiai. Jau Šiauliai sėkmingai išnaudoja savo stipriausias pusės, žaidžia savų stiliumi. Čia dar 2 taškai baudos aikštelėje. Rokas Kustys labai dažnai atakuoja. Šakyčius braunasi prie krepšio. Ir kelias. Labai įdomus antakas. Su kunigais pabendrau teko. Teko, taip. Šiaulių klaidos, kai Dimša pataiko, negalima tiesiog taikyti gynybinės rizikos, turi jį dengiantį žaidėjus. Jis būtų galėjęs galbūt kiek pristatyti į Sibirį. Toma Dimša! Pradėjo gerai, o dabar jau ir Maldūnas apiplėšė varžovą ir Gabrielius Maldūnas. Sužaidė. Dar įsižeidęs dėl tos techninės pražangos, matėm daug oro šiame ketvirtyje. Ir Kieronas Dešilcas ne tik padėjo, bet ir buvo pripažintas antros lygos finalo serijos naudingiausių krepšininkų. Jis antras lygoje pagal gaunamus blokus, beje, po Valinsko, gauna labai daug stogų. Šeiko Šakyčius ir Panevėžio Lietkabelis. Šiaulių lygoje jisai sužaidė praėjusiame sezone, žaisdamas už Kėdainių. Koks Maldūno perdavimas. Raboniškas. Taigi sveikinimai Lietkabelio žaidėjams, treneriams, vadovams ir sirgaliams.